Sveiki, Delfi TV žiūrovai, jūsų dėmesiu į vaizdas ir garsas iš Šiaulių, tada at kazino Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandieną Šiaulių Šiauliai susitiks su Kėdainių Nevėžiu, susikaupusi varžovai, perėmė iš jo kamuolį Sabeckis. Trečias pagal rezultatyvius perdavimus yra jis, o čia Koreniukas. Gynė savo tvirtovę, čia 5 sekundės, Sabeckio gražus perdavimas prie tritaškio linijos ir 3 taškai. Rungtynėse su pieno žvaigždėmis, būtent Lekūnas buvo turbūt svarbiausias rungtynių žaidėjas, o tai Lietuvos rytas kovos su Utenos Juventus krepšininkais. Čia perimtas kamuolys ir gali būti greita ataka, pora perdavimų ir taškai iš pokrepšio. Lekūnas, Echodas. 8 sekundės atakai, Lukas Aukštikalnis meta drąsiai. Lygiai per tą patį pirmąjį kėlinį. Čia 2 sekundės, jau reikia galvoti apie metimą iš pokrepšio 2 taškai. Kuriam rungtynės su Neptūnu nebuvo labai sėkmingos, o Ignas Vaitkus Sabeckis. Gerą judesių arsenalą turi Sabeckis, pats ryštasi atakuoti dabar. Pirmojo rungtynių pusėje nebepasirodžius aikštėje, nes vos 50 sekundžių lieka čia. Aukštikalnis mindamas liniją meta jis, 2 taškai. Atlikęs žmogus, čia taip klysta Nevėžės, 2 sekundės, Lekūnas pėpė, 2 taškus. 5 taškų pranašumas išlieka ir šansas jį padidinti dabar Sabeckiui, 3 taškai. Lietuvos kitame sezone, Pipiras, 4 sekundės, pats meta Pipiras ir 2 taškai nuo lentos. Taip pat ir net ir buvo pastebimas ten baudos aikštelėje, čia be pražangos, buvo ataka. O dabar Šiauliai artėja prie 20 taškų persvaros, kuri ir pasiekiama. Geras perdavimas į baudos aikštelę ir 2 taškai. Kaip įmanoma geriau, kad tų lengvų taškų nepavyktų pelnyti. 16-5. Šiame kėlinyje pirmauja Kėdainiai. Prie pabaigos Lietuvos rytas pirmauja prieš Lietkabelį antrajame kėlinyje. 30-24. Čia Smiljaničius. Lekūnas priima kamuolį, atakuoja netaikliai, čia Aukštikalnis atsidūrė puikioje vietoje, pelnė 2 taškus ir štai yra viskas. Šiauliai triumfuoja, iškovoja 6-ąją pergalę, susilygina su Kėdainių Nevėžiu, nes tiek Nevėžis, tiek dabar ir Šiauliai turi 6 pergalės.